Sveiki, šiandien 530 karo diena, aptarsim 529 ir iš tikro bendrą situaciją fronte. Kaip atrodo visas frontas. Pirmiausiai noriu vėlgi padėkoti visiems, kas prisijungė prie kanalo, spaudė sekti, pamėgti, spaudė like po peržiūrų, kad patiko, rašo savo klausimus, rašo komentarus, nu, kartais kvailus kai kas rašo, neminėsiu kas, bet tiek to, žmonėms reikia pasireikšti fantaziją ir atidirbti babkes kitai valstybei. Toliau dėkui, kas prisideda prie Contribee platformos ir pradėsim. Pirmiausiai vakar buvo užvakar, ar vakar, o vakar, rašistai pasveikino puikiai oro pajėgas, taip sakant, Ukrainos oro pajėgų diena, kaip tik prie jų ir anksčiau buvo prijungtos priešlėktuvinės pajėgos, apjungtos su oro pajėgom ir tapo oro pajėgomis, viskas, tai yra vienas branduolys, vienas derinys. Aišku, rašistai paleido didelį kiekį raketų per du kartus, tai situacija buvo tokia, kad atlikta buvo kombinuota oro ataka, miksuojant dronus su raketomis ir buvo paleista keliomis bangomis. Pirmoje bangoje buvo paleista 14 raketų kalibrų, 3 balistinės H-47, kitai vadinamos Kinžal raketos, ir 12 iš 14 kalibrų buvo numušta. Apie balistinės raketas neturim informacijos, kiek buvo numušta, ar pasiekė, nepasiekė taikinius, tiesiog nutylimą, matomai dėl tam tikrų priežasčių. Antroje bangoje buvo panaudotos kalibro raketos ir H-101 bei H-500-505 bei dronai. Nu, sakiau, kombinuota. Panaudotos 33 raketas, visi šahedai buvo numušti, tai buvo panaudoti 207 šahedai, visus numušė, nei vieno nepraleido. Čia geras rezultatas. Ir 5 iš 6 kalibrų sunaikintos ir 13 iš 20 sunaikinta H101 ir H555. Jos ten labai nedaug ko skirias ir sunku nusakyti, todėl ir vardinamos iš karto abidvė, kad gali būti arba viena, arba kita. Antra, priešas viso panaudojo, kaip ir minėjo, 70 raketų ir dronų. Viso buvo sunaikinta 17 kalibrų, 13 H101 ir H555 bei 207 dronai. Tai vat. Puikiai atšventė savo pajėgų dieną, įrodė oro pajėgas, kad moka kovos su šitais dalykais, neprasileidžia taip, kaip rašistai prasileidžia į Maskvą į tą patį pastatą jau 3 dronus. Nu, skirtumas yra. Taip pat bendroje situacijoje, kas įvyko per tą laikotarpį, du laivai pažįsti, apie kuriuos mes nežinom, kur buvo 340 km nuo Sevastopolio nuplaukę, juos atakavo, bet daugiau mes nieko nežinom. Toliau, vienas desantinis laivas pakrypo ant šono, bei pakrypo būtent tankeris prie Chersono, Kerčios tiltų, atsiprašau, ne Chersono, prie Kerčios tiltų. Tai vat tokia situacija, plus degė Sevastopolyje stambus jūro laivyno sandėliai. Stambus jūrų laivyno sandėlys. Tai šioks toks rezultatas neblogas. Plus du tiltai nunešti. Tai, ką žinau, savaitės derlius visai neblogas pas ukrainiečius bendroji sumoje paėmus. Taip, kas dabar vyksta fronte? Dar viena gera žinia iš vokiečių. Jie pasirodė žinutė, kad perduoda tolimo nuotolio raketas Taurus. Su jomis jau bus galima pasiekti ir Kerčios tiltą. Čia laukia įdomus žaidimas ir matom bendroje situaciją, apžvelgsiu ir Krymo situaciją. Pamatysim, kaip atrodo situacija, kur visa situacija tiksliau linksta pietų fronto. Taip, apie viską iš eilės. Pirmiausia, Baltarusijos pasienė, kai visada ramu, čia Lenkai pasėjo pasienė, dar papildomas pajėgas permetė apie 1000 karių. Vagneriai kaip ir daugiau nesireiškia stipriai, tik tai žaidžiama, kaip sakau, psiopsa kol kas. Aišku, ten buvo visokių informacijos, kad buvo perėję, taip toliau, bet faktiškai niekas negali patvirtinti skirus soc tinklus. Tai čia, sakykime, nieko kol kas nevyko. Baltarusijos Ukrainos pasienyje ramu, vyksta mokymai pas Baltarusijos ir ten nesimato, kad būtų formuojamos puolamosios grupuotės kol kas. Charkovo, Sumų ir Černihovo sritis, kai visada apšaudomos, ten turbūt reikės
daug, daug sprendinių kažkokių daryti, kaip apsaugoti šitus pasienio rajonus. Čia, manau, iki karo pabaigos taip ir nesilios visi šitie apšaudimai. Iš ten patogu eiti diversiniam grupėm, bet šiam momentui ten keletą buvo, bet buvo aptiktos ir sunaikintos arba priverstos atsitraukti. Toliau, einam prie turbūt svarbiausios fronto linijos. Viena iš, sakyčiau, šiai dienai nesakyčiau, kad yra karščiausia fronto linija. Frontas visur karštas yra. Bet čia aš manau, kad šitoj vat, būtent Kupiansko limano krypti bręsta labai, labai didelį, kaip pasakyti, įvykiai. Taip sakant, karštėja frontas, nes ukrainiečiai čia tikrai ruošiasi gynybai. Šiek tiek permetė rezervus, bet nedidelius rezervus, tai buvo pritraukta ir artilerija, kad galėtų pristabdyti tada priešą. Bet iš ko galima daryti išvadą, tai kad rašistai čianai bando daryti didelį spaudimą, iš tikrųjų intensyvina puolimą, bet kol kas neįveda kažkodėl tai savo didelių pajėgumų, tai yra būtent tankų ir šarvuočių grupuočių, tai ką jie tikrai gali padaryti. Šiam momentui šito nėra, kai sakykime, žiūrint Dvoryčinos kryptyje, rašistai gan stipriai daro spaudimą šitai fronto linijai dėl vienos priežasties, kad išeit į Kupianską, jų tikslas yra būtent, o tai va, Dvoryčina kryptis. Pagrindas yra vašyčia. Pažymėjau dabar tą liniją, tai jų tikslas yra būtent išeiti tą Kupianską. Ir jie čia daro tikrai didelį spaudimą, ten yra savų dalinių. Pas ukrainiečius taip pat trūksta šaudmenų. Nepaslapti, sakykim, žinau, kokių trūksta, bet nemanau, kad verta būtų labai stipriai čia sakyti, kad tokių trūksta. Esmė yra tame, kad šiam fronte tikrai trūksta šaudmenų, kad jį išlaikyti. Ir gali būt, kad tikimybė yra, kad lūžt gali frontas, bet šis kaučia yra tikimybė, nes šiek tiek yra pasistumėta 150 metrų būtent vat, šitoj pilkojoj zonoj, bet čia yra pirmin atgal kol kas, tai yra praktiškai vyksta pozicinis karas. Toliau yra Svatova. Va čia praktiškai yra sutelktos tokios pagrindinės, vienas iš pagrindinių pajėgų buvo teltos daryti pralaužimą, nes matomai aptikė buvo tada, kaip darė prasilaužimą šitoj vietoj, silpnąją vietą pas ukrainiečius gynyboje ir jie padarė prasilaužimą. Būtent šitoje kryptyje, tai yra Raigorodkas, Kokovalivka, Karmaznivka, Novovodnėje. Tai va būtent šitoje vietoje. Ir šiandien dienai ukrainiečiai va šičia Karmazinovkos pusėje padarė kontrpuolimą. Jau jie atkovojo žymiai daugiau teritorijos, negu buvo prieš rašistų kontrpuolimą šitoje vietoje. Tai, galima sakyti, situacija stabilizuota, laikosi, bet jinai ten keista ir tikrai bus jiems sunku, nes jų tikslas yra tai, kad daryti čia prasilaužimą ir aišku, visi sako, kad išeit ant tos Kylo upės, tikslas galbūt ir yra operacinio plano išeit ant tos Kylo upės, Kupiansko, sakykime, pilnumoje. Bet pagrindas yra tai, kad čia padaryti prasilaužimą ir kad ukrainiečiai greituoju būdu permestų savo rezervus iš pietų. Tai vat jų yra pagrindinis tikslas iš pietų nuimti įtampą ir perkelti rezervus šiandien, kad jie saugotų. Tai, sakykime, man šitų gynėjų, kurie dabar čia ginasi, šitoj linijoje dedama daug, daug vilties, kad išlaikys gynybinės pozicijas, linijas ir neleis rašistams pereiti pralaužti jų. Žiūrėsim, čia tikrai stebėsim. Aišku, pats karščiausias taškas tai yra Bilohirovka. Šiai dienai, nes čia, kaip ir minėjau, rašistams reikia vat, šitą liniją atkirsti. O jie dabar grinai puola, daro įtampą pramoniniai zonai. Šičia. Ir viskas. Toliau, aišku, Dibrovo pusėje rašistai bando kontratakuoti, sakykime, visą šitą liniją. Jiems yra tikslas vis dėlto nori, nenori, kad išeit vat, bent jau vat, taip nukirst, o geriausiu atveju jie norėtų va, šitą visą liniją išsilyginti.
pirmuoju, sakykime, ėjimu arba artimiausiu laikotarpiu. Artimiausiam laikotarpiu. Bet čia kol kas, sakau, ukrainiečiai puikiai gynasi, nes vietovė nedėkinga, miškinga ir čia jiems yra tikrai sudėtinga kažką daryti. Pagrindė šį čia kovas dabar perėjo į artilerinį duelį, net ne šaunamųjų ginklo, grinai artilerinis duelis vyksta. Kas ką. Šiam momentui ukrainiečiai puikiai dirba su kontrbaterijos priemonėm, tai yra radarai, kurie nustato, kur yra priešo artilerija ir ten smogia atgal greituoju būdu. Šį karą kol kas būtent duelį praloždinėja rašistai. Toliau mes turime Bachmuto kryptį. Čia galim pažiūrėti, kas įvyko iš tikro. Būtent nieko tokio labai stipriai neįvykė. Aišku, Chromovos pusėje yra šioks toks judėjimas. Tai yra pietų Bachmute. Šitoje vietoje, nes čia ukrainiečiai įsitvirtinę dabar gerą gynybą, perėjo į gerą gynybą, stiprią gynybą, įsitvirtinę, o rašistai realiai metė didžiulius pajėgumus ir bando prasveržti. Bet nėra tikslo, sakykime, gynyba, kas yra pas ukrainiečius, tikslas yra kuo daugiau sunaikinti priešo. Tai koks skirtumas, ar tu ten tos žemės daug atsiims ar mažai, svarbiausia, kuo didesni nuostoliai, o kai bus nuostoliai pasiekti didžiuliai, automatiškai priešas susilpnėja ir tada gali lengvuoju būdu perimti tą teritoriją. Tai šiam momentui būtent jie silpina priešą gynybos būdu. Toliau mes turime būtent vėl Klišievkos, Andrijivkos, Kurdiumovkos liniją. Čia vėl vėluoja dipstape mapas, sakykim taip, ir gan stipriai vėluoja, nes ties Klišievka rašistai atsitraukia už geležinkelio, tai vat jeigu geležinkelis va šitoje va vietoje yra atsitraukia, tuoj nuimsiu taškus, kažkur vat šitoje va vietoje yra į šitą vietą atsitraukia, kiek man yra žinoma. Aišku, jie čia labai gerai įsitvirtinę yra pozicijas, aš pats virš tos geležinkelio linijos skraidės esu, tai jie tiesiog kaip kurmiai išsirausia po geležinkelių urvus ir ten savo pozicijas laiko. Taip, tai yra labai geras pozicijas šiai dienai jų ir jie iš čia yra atsitraukę. Žiūrėsim, kur toliau pajudės pajėgos, tas pats yra iš Andrijivkos informacija, kad lygiai taip pat būtent perėjo į šitas pozicijas. Žiūrėsim, kol kas Deep State Mapas nieko nerodo, bet patys suprantam, kad ne visada būna operatyvinė informacija pateikta laiku, greitai, kol nepatvirtina genštabas, nes nu, yra sugedusio telefono principas, kad greičiau gauni informaciją iš fronto linijos, negu genštabas patvirtina. Tai tokia va situacija yra būtent šitoje vietoje. Avdijivka ir Marinka, tai Avdijivka bando padaryti katilą rašystai, kaip visada nuo 14 metų, bet ten jiems nesiseka, aišku, jie bandė mesti visus pajėgumus, Vagnerių trūkumas ir tai ir parodė, kad be Vagnerių jie nieko negali padaryti. Bando šturmuot, gauna malko, atsitraukia, bando reorganizuot, staigiai sujungia vieną dalinį, padalinį su kitu ir vėl šturmuoja. Valdymo problemos, nesusikalbėjimas, gauna malko, vėl atsitraukia. Tai šitoje vietoje didelė betvarkė, didelė mišainė, rašistams tikrai yra sunku. O ukrainiečiai tą teritoriją pažįsta plius, jie nenori lysti į pačią Avdijivką. Tai yra dėl vienos priežasties, kad teks įsivelti į miesto mūšius ir puikiai supranta, kad miesto mūšiuose jiems tikrai nebus labai gerai. Aišku, ukrainiečiai šiek tiek atsimušė Kamenkos veselės pusėj savo pozicijų. Čianai padidino vadinamą pilkąją zoną. Šitoje vietoje, tai yra daugiau šiaurės pusėj, bet tai yra tik tai taktinis pozicijų pagerimas, daugiau nieko. Kol kas kalbėti apie kažkokius planus, proveržius yra sudėtinga, nes čia tikrai jie stovi geroj gynybai. Marinka taip pat be pakitimo. Ir ką mes matom? Vugledaras yra paruoštas, kaip ir minėjau, aptariant 28 dieną, šiandien jie padarė šiokį tokį proveržį.
Ir viskas dabar sustojo. Iš tikro, kaip pasakyti, sustojo. Sustojo tai, kad jie ruošiasi, daro savo reorganizaciją ir bando įsivalyti va šitą liniją ukrainiečiai, kas jiems yra aktualu, vadovaujantis jų taktika, sakykime, nes jie mėgsta įsivalyti ir tada judėti kažkur į priekį. Tai va šitas dalykas dabar yra, manau, ir daromas, kad išeiti ant Volodymyrovką, pirmųjų apkasų, ką mes matome, ir toliau jau judėti link Volnovachos šitą kryptimį. Toliau, labai įtempta situacija Staromajorsko kryptyje, bet čia ukrainiečiai jau puikiai įvaldė situaciją, atmušinėja, tiksliau ruošia toliau prasiveržimą į priekį, čia kaip ir sako, pirmos linijos jau yra pralaužtos, atsimušė į drakono dantis jau jie, mato drakono dantis ir čia yra permestas pasyvimas rezervas, kuris jau judės antros linijos pralaužimui. Tai va čia šita antra linija, kur yra, tai būtent dabar nauji pritraukti rezervai tai ir darys. Aišku, jau ir dabar yra mūšiai link Volodinos, Volodinos ir Staromlinivka kryptimi. Tai va šitoje kryptyje jie jau bando judėti ir šiek tiek plačiau netgi apima pasirodė informacija, kad Kermenčiką. Bet čia yra tik tai tokia plaukianti informacija, apie kurią dar būtų ankstoka kalbėti. Jeigu tai pajudės, tai sakyčiau, turėtų dar papildomai paimti Remivką. Tai ir sudėliot vat, tokią liniją. Jų tikslas yra išeiti va šitą. Šitą va liniją. Dabar žemėlapį matot. Ir nuo čia jau pralaužinėti pilnumoj antrąją liniją. Gliaudyt, lūkštent, kuri yra mažiau įrengta, mažiau paruošta gynybai, nes rašistai būtent visą dėmesį sutelkė pirmąją liniją, kurioje buvo, yra nusiteikę stovėti iki galo, iki paskutinio kario ir nepraleisti ukrainiečių pozicijų. Taip ir daro, o kas toliau, kaip dievas duos, kaip sako. Tai va šitoje vietoje dabar jau ukrainiečiai bando lūštentis iki čia, o atstumas, tuoj pažiūrėsim, plius minus. Jeigu mes čia turime grubiai antrą liniją ir čia turim prasilaužimą šitoj linijai. Yra 11 km, tai reiškia, yra realu, kad jau eina į tą pusę, kur aš kalbu ir dienų klausimas. Kai čia bus pralaužta, jau manau, kad judėjimas bus dar greitesnis. Bet čia sakau, čia yra kol kas planai ir neaišku, kiek jie užsitęs. Toliau mes turime Rabotino kryptį, tai čia visiškai yra įsiterpta į pirmąsias linijas, lygiai taip pat pritraukti yra rezervai. Tik nežinau, kur daugiau, ar į tą pusę, ar ne, tik tai buvo kalbos, kad buvo pritraukti. Nes apie rezervų pritraukimą pirmiausiai pasirodė būtent Rabotino kryptyje, nes kai mato, čia jau yra grinai gliaudoma pirma linija ir praktiškai jau įeidinėja į antrą liniją, ką mato. Ir iš čia bus plasdarmas daromas judėti toliau, tai yra Takmako kryptimi. Lauksim. Kiek ilgai negaliu atsakyti, aišku, vėlgi galbūt mes klystam, kad čia judės. Aš, pavyzdžiui, apžvelgsiu bendrą situaciją, ką aš matyčiau ir ką manyčiau, šiek tiek kitaip, bet pagal visus jų pranešimus, ką matau, kad jie juda link čia. Petihankose niekas nesikeičia, jie tiesiog laiko savo pozicijas ir matomai laukia tinkamo momento, kad galėtų pajudėti Vasilivkos kryptimi. Taip. Toliau. Yra Chersono kryptis, ten darosi jau karšta, plasdarmas Antonovkos tilte
stabiliai laikosi, šiek tiek plečiasi, bet labai puikiai ukrainiečiai dirba Dniepro deltoje, salose ir ten naikina rimtus dalinius. Netgi raketinį dalinį rimtą, ten specialiosios paskirties sunaikino. Ir video yra patvirtinančių, kaip puikiai naikina ir taip toliau. Tai dabar, kaip sakant, tokia situacija, kad tikrai ten ruošiamasi kažkam. Tai. Aišku, žiūrint iš bendros situacijos, ką aš matyčiau žemėlapyje, jeigu ukrainiečiai tikrai tai, ką aš mastau, ką daro, iš bendros situacijos, pirmas dalykas, sunaikintas Čengaro tiltas šitoje vietoje, kur dabar pelytė yra. Toliau sunaikintas tiltas Geničiski, biškiai aukščiau, jeigu aš neklystu, galima bus išdidinti. Esmė yra, kad šį čia irgi tiltas sunaikintas. Reiškia, šitas kvadratas jiems yra jau užblokuotas. Rašistai negali naudotis šituo kvadratu. Tai belieka jiems vienintelis variantas, tai judėti keliu nuo link Džankojaus. Ir Artiomovsko. Šį čia. Ir čia kažkur yra keliukai. O šitai vat išeiti link šitos sankryžos ir taip judėti toliau link fronto, aprūpinti būtent Chersono pajėgas, per čia aprūpinti nėra sudėtinga, bet aprūpinti Zaporižės kryptį būtent per čianai, aišku, ir Donecko kryptį. Šiam momentui tai yra didelis galvos skausmas, nes aprūpinimas galimas tik tai kelių transportų, o tai yra didelė bėda. Suprasime, kad geležinkelių pervežti yra žymiai lengviau, paprasčiau, greičiau. Aišku, tam yra niuansų, bet šiam momentu jie turi didelę problemą, būtent su logistika, kad galėtų aprūpinti tas grupuotes. Antras dalykas, jie, ukrainiečiai, ruošia būtent plasdarmą, sakyčiau, tą, ką darė Chersono atveju, kada atmušinėjo dešinį krantą, tai jie panašiai dabar darys turbūt ir kairiajam krante Chersono, tai būtent tik tai žymiai didesnė operacija, ten buvo apie 25 tūkstančiai, šiai dienai šitoje kryptyje yra apie 150 tūkstančių, aš imu bendroji sumoju su Zaporižės kryptimi. Tai jie dabar ką daro, tai yra priešas silpina būtent logistinius taškus, sandėlius, kad padaryti būtent bada trūkumą šaudmenų, kūro bei tepalų, sakykime taip. Ir jeigu šitas dalykas sutrinka pas rašistus, jie bus priversti anksčiau ar vėliau trauktis, arba parodyti geros valios gestą, tą, ką padarė tenai. Iš pradžių buvo ties Nigirivka labai sudėtingi mūšiai. Pats mačiau, bendravau, tuo metu buvau kai tik tenai. Tai jokių pajudėjimų, išėjo, grįžo, gavo, ištraukė sudaužytą techniką. Va taip ir vyko visi mūšiai, kas dabar vyksta panašiai būtent Zaporižės kryptyje. Tai, bet kai tik tai pamatė, kad pas rašistus susirado didelis trūkumas, jie pradėjo pirmiausia atsitraukinėti techniką, o toliau patys atsitraukinėti. Ir ukrainiečiai pagavo tą įkvėpimą ir labai puikiai greitai atkovojo, sakykime, išėjo į patį Chersono miestą. Tai šiam momentui būtų turbūt, ką aš norėjau pasakyti, kad viena iš puolimo krypčių, apie kurią dabar niekas labai nediskutuoja, tai turbūt būtų, imkime nuo Novokachovkos į va šitą vietą, Artiomovsko kryptimi. Čianai uždaryti Krymą. Nes jeigu jie čianai ateina, gaunasi jie patys ukrainiečiai saugus, jų negali flango atkirsti nei Rusijos pajėgos iš Krymo, nes judėjimas labai yra siauras ir manau, kad ten galėtų puikiai laikyti gynybą. Aišku, iš čia jie turėtų pereiti taip pat į Krymą greituoju būdu, nes jeigu čia užsibus iki pavasario arba vasaros, rusai čia įsirengs Krymą pavers tikrą tvirtovę, bet iki šio momento Krymas visuomet krizdavo greituoju būdu. Istoriškai Krymas nėra patogus gynybiniam variantui. Aišku, vėlgi,
su dabartinė ginkluotė, raketom to, to tolimo šaudimo, jau ukrainiečiai galėtų stipriai naikinti gilumoje esančius taikinius. Aišku, juos turi nusimatę ir turbūt atstumas, jeigu imkime nuo šičia, tai tas pats tiltas, sakykime, jau pasiekiamas būtų Kerčios tiltas, jeigu jisai čia, tai iki čia yra 206 km. Tai praktiškai jiem išėjus, jie gali su Storm Shadow pasiekti jau Kerčios tiltą. Neskaitant, kad skalpai gali pasiekti ir pasiekti Taurus raketos. Tai atkirtus rašistams logistiką, bus daug, daug bėdų. Lygiai tas pats aprūpinimas, būtent naudojant keltus, karinius keltus, desantinius laivus, čia nepadės jiems, nes būtent tos raketos puikiai gali pataikyti ir į keltus, ir į laivus, tai ką mes matėme Chersone, kai Dnieprė skendo ne vieną baržą, ne vieną perkelą ir taip toliau, taip toliau. Tai čia šitą vietą jau gerai išmokė ukrainiečiai ir tikrai ją laikys. Aišku, sekantis skirtis turėtų būti jau, kas yra aktualu. Pirmiausia, tai turėtų vis tiek išeiti į Artiomovską ir užsitikrinti saugumą šitoj linijoje. Nes jeigu jie iš Novos Kachovkos eis į Genyčiskį kryptį, čia sudėtinga gali tapti išlaikyti gynybą. Jeigu rašistai sutelks didelės pajėgas, gali juos atkirsti. Būtent perkirsti frontą ir tada jau ukrainiečiams čia bus sunku išsilaikyti, ypač stepėse, kas dabar grėsia rašistams sunkiai išsilaikyti stepėse. Tai gali tekti atsitraukti gal link Dniepro, sakykim taip. Ir toliau antras veiksmas, kai čia įvyktų, sakyčiau, turėtų vykti arba lygiai greičiai du frontai, tai yra nuo Rychovo, aš sakyčiau, greičiausiai bus išvystyta kryptis. Link Berdiansko. Tai yra pati lengviausia kryptis. Čia yra ir kelias, ir keliai logistiniai, ir visa kita. Tai vat į šitą vietą išėjus, manau, šių metų operacijos, sakyčiau, tai būtų rudeninė operacija, rezultatas būtų tikrai geras. Bet, kai matau, kol kas tikrai didelio proveržio per tą laikotarpį ukrainiečiai nepadarė, vien dėl to, kad užsižaidė mažom grupėm, kaip ir visi minėjom, ta pati bėda išlieka, neneiksiu, tai yra valdymas ir sugebėjimas daryti bendras operacijas. Bendrų operacijų jie nesugeba kol kas daryti, daro tik tai kuopos, skyriaus kuopos lygmenyje. Tai yra blogiausias dalykas, koks gali būti. Tai reikia apjungti ir tankus su šarvuočiais, pėstininkus, tobiau, kad pas juos yra skirtingų rūšių dalinių, specialiasias pajėgas, motorizuotus pėstininkus, desantą ir dar visą velnę kitų pajėgų. Tai va šitoje vietoje jie nesusikalba, jie nesuvaldo ir nėra bendros vizijos. Tai, ką aš matau ir jeigu va, tai, ką aš kalbėjau, kad pavyktų kažką padaryti, tai aš manau, tikrai būtų geras, geras bonusas šiem metam. Bet aš manyčiau, kad geriausias rezultatas, ką jie gali pasiekti būtent artimiausių laikotarpių, tai yra išeitant Melitopolio ir geriausiu atveju link Armensko. Nes Armensko išeiti yra tikrai lengva ir su tais pajėgumais, ką jie dabar turi, jie tikrai padarys. Už tai sakyti, kad reikalingi lėktuvai, taip jie reikalingi, tas reikalinga, bet jie nesuvaldys, jie nemoka daryti tokių operacijų. Tai sakykime, jie dabar kariauja antro pasaulinio karo taktiką. Būkim teisingi, taip kaip yra ir nereikia čia dėti daug vilčių, kad kažkas pasikeis, atsiras geras dėdė, geri vadai, kurie staigiai paims viską ir pakeis. Ne, nepakeis, nes visą sistemą perkeisti yra perkrauti yra labai sudėtinga. Antras dalykas yra ta pati arogancija, kai jie atvyksta į kursus, nenori klausyti paskaitų, nenori klausyti paruoštų valdymų, kaip turėtų valdytis daliniai, nes jie geriau išmano, nes jie kariauja ten ir jie dabar karą išmano. Nu, tiek to. Yra kaip yra. Ir šitą nesivelkim, pažiūrėsim, kaip sakau, mes galim patart, duot galimybę supažindinti, išmokyti, perduoti informaciją, o jų reiklas yra įsisavinti ir panaudoti, nes realiai žūsta jų žmonės, tik tai, kad mūsų įranga ir pinigėliai dega šitam kare. Tai tas irgi yra ekonomikai nėra labai gerai šiai dienai, bet situacija yra kol kas valdoma ir aš manau, kad
rašistai šiam momentui lengvai pralaimi, bet tai tas lengvai, tai sakyčiau, labai labai nedaug. Kadangi jie turi didelį pliusą, sugebėjo Rusija pervest savo ekonomiką į karo ekonomiką. Ta tikrai sugebėjo pervest ir kai matom, gaminasi raketas, gaminasi dronus, gaminasi lancetus, jau trečios kategorijos mačiau lancetai yra paruošti, kur dirbs spiečiaus pagalba, kaip spiečius. Tai šią momentą, jeigu ukrainiečiai nieko nepadarė, kad pervest ekonomiką į karo ekonomiką, išskyrus tai, kad didžiuliai miestai tvarkosi savo gatves, tvarkosi aplinką, nes nu, korupcijos žmonės, kurie gyveno iš tų dalykų, nepasitraukė, reikia uždirbti ir puikiai pinigus įsisavino, mes, sakykime, sakom, tai yra negerai, bet kai matau, prezidentas į tai jau atkreipė dėmesį ir pradėjo duoti pastabas ir daryti tam tikrus pakeitimus. Žiūrėsim, manau, mokosi visi. Pakeisti valstybei korupciją, manau, neužtenka vienų metų karo, bet tikrai Ukraina keičiasi į gerą pusę, kaip matau, bet ne taip greitai, kaip norėtųsi. Toliau, juodosios jūros bala tampa praktiškai mirusi bala, kurioje toje greičiausiai jų bus blokuotas Rusijos laivynas, tai ką mes matom, pagal tuos sunaikintus laivus, tai kas įvyksta, taip pat Turkijoje buvo susprogdintas grūdų terminalas ar grūdų saugykla, kur buvo rusiški grūdai pervežti, tai rodo, kad Rusijai taps brangu būtent transportuoti, nes draudimo kompanijos kels mokesčius už laivų draudimą ir taip toliau, ir taip toliau. Taip pat, kaip matom, likti kažkokie garsai, atgarsiai eina iš Saudo Arabijos, kad ruošiasi numušti kainą, būtent, kad sustabdyti naftos, kad sustabdyti karą arba apsilpinti Rusijos ekonomiką. Nes naftos būdu šiai dienai Rusija tai, ką parduoda, realiai išlaiko karo pramonę be problemų. Tai vat mūsų sankcijos jos nepadeda, aišku, ir nepadės, nes nepadarysim didelio kupolo, kuris uždarytų ir neleistų judėti, naudotis pilkosiomis schemomis. Tai yra, turi būti pasaulinio masto sprendimas, o kadangi yra šalis, kurios prie to neprisideda, padeda apeiti, iš to uždirba, tai turim rezultatą tokį, kokį dabar turime. Tai, manau, tiek aptarėm, kas įvyko būtent šiom dienom, ko tikėtis. Tikėtis reikia geresnių rezultatų, nes galima daryti išvadą iš fronto, kad 300 kvadratinių kilometrų atkovoti per grubiai 60 aktyviosios operacijos dienų, tai yra niekai. Tai yra niekas, tai yra žlugusi operacija, vertinkim, arba nepavykusi operacija, kuri tiesiog merdi ir ieško teisingo sprendimo. Tai žiūrėsim, ką toliau ukrainiečiai darys, kaip jie vertins situaciją, ar jis sustabdys visą kontrpuolimą, paliks tokiose pozicijose, kokiose yra ir ruošis kitų metų vasaros puolimui. Tai va čia būtų turbūt logiškiausias variantas, nebent sugalvos tikrai padaryti išeiti ant Armensko ir nebent prasiveržti Melitopolio, o jeigu išeis dar toliau, tai bus tikrai geri rezultatai pasiekti. Viskas. Dėkui visiems, kas stebite, kas remiate per kontribį, kas spaudžiat like. Iki sekančio.